Sveiki visi, čia aš esu veteranas. Ir mes šiandien žaisime Roblox Phantom Forces beta. Su manim irgi yra Vilius. Visa. Žaidžiame su Old Avienos. Aš viso neblogai žaidžiu. Tai čia labai jau nepratesim taip pat video kaip ir tankį lošę. Kažką bandžiau užmušti, bet nepavyko užmušti. Jo. Žaidžiu visai gan, sakau, gerai. Kažkart. Jo. Video irgi vėl bus ne ilgiau kaip 10 minučių. Jo. Ir reikės. Jūs taip pat parašykite, ai, ir kas norėtų, sakė, ten gal parašysit, aš sakau, galite ir jūs mums parašyti. Nu, atsiųsti tą Minecraft fan mapą, mes sužaisim, mes abu du irgi žaidžiam Minecraft, bet jo nefilmuosim. Nebent gal galim vienu video įkelti. Minecraft'o. Bet tikrai daug video nekelsim Minecraft'o, nes žinot, yra šiek tiek mums atsibodę. Mes žinoma, turim hakus, bet mes jau mums jais atsibodę. Čia taip pat gali pasiūlyti mums pažaisti. Jūs tiesiog gerai paskirti savo nickname. Galėsim jums padėti ir rankintis taip pat ant tankio laino. Bet žinoma, mes šiaip galima ir su vėliau kokiu žaisti ten tą tankio line ir va čia. Vat jeigu ir jūs labai lievat, mes padėsit jums, žinokit, taip. Pavyzdžiui, pasirankint. Mes leisim, va čia taip, žudysit mumis, o ir jums tuo pačiu kils rankų pasirankint. Aišku, galėsit ir mūsų, jūs mumis tiesiog taip specialiai nužudysit, jūs mūsų ginklus pasiimsit, nes pas mūsų jau bus labai geri ginklai. Gali būti, kad nu, mes šiaip baisiai dažnai nefilmuosim video, tai ką? Nežinau, kai jis atvažiuos per žiemos atostogas pas mane, mes filmuosime įvairių challenge'ų. Man pradėjo sektis. Dar, nu, dar kokios 4 minutės ir jis turėsiu, nu, eisim, pažiūrėsim, abudu, man atrodo, ir Vilius eis, tai žiūrėsim žinias. Pas mūsų gilios mokyklai buvo ten, nu, atėję FO aparatai, nu, kur filmavo, tai patekom į tavo 3 žinias, mūsų keli klasiokai pateko, davė interviu. Žinokit, žiūri, aš pirmą kartą esu matęs šiaip tik, tiesiog ne per tėliką tuos aparatus. Nu, ir kad mane filmuoti, tai žinokit, žiūri, fainai buvo. Gal ir kitų mokyklose tai buvo, aš nežinau, aš nežiūrėjau dar daugiau žinių, dar žinių nežiūrėjau. Kas tau buvo? Man? Nu. Girdžiu daužai stalą. Jo. Aš? Jo. Šiame. A. Jis turi sesę. Tik ką,
ateis kitas. Aš jau dabar galiu vėl. Gerai. Mes, vėliau. Bandžiau išimti capture point. Visiems dabar kapai, jeigu tu nespėsi ateiti. Reikiu sitaisyti savo dėlką. Prasidėjo vėl nesisekti. Žinot, pas mane yra va tokios dienos. Tai sekasi, tai nebe. Aš nežinau, man visada taip yra. Pavyzdžiui, šiandien man labai sekėsi ant Phantom Forces. Kitą dieną filmuoju Phantom Forces. Ne, visiškai nebesiseka, nei vieno kilo negaunu, tai gali būti šitaip. Gali, tiesiog man trūkdo ir sėkmė. Aš šiaip gerai žaidžiu, jo. Miriau. Vėl tas pats žmogus mane užžudė. Kas? Šiek tiek galime paaiškinti šito žaidimo prasme, tai čia yra panašiai kaip Minecraft'as ir žinot, ta nu ta teroristus tos. Nu, gotlai serveryje, kas lošia miniką, tai turėtum, atrodo, žinot, populiarus servus yra. Tas gotlai. Ir ten yra tasai terorist twins ir man visai jis patinka, ten irgi beveik galim pasakyti tas pats arba galim pasakyti čia content strike'as panašiau dar yra. Tikrai panašu žaidimas į content strike'ą. Nėra pavyzdžiui, kad, nu, čia yra žmogeliukai kaip Minecraft, ir čia yra tiesiog prasmė, kad kariauti. Čia komandinis žaidimas, bet tikrai nesavanaudiškas toks. Tiesiog ne kiekvienas už save. Pavyzdžiui, aš kai būnu su juo komandoje, mes visada dviesi einam kažkur. O tu ko nekalbi, ką? Nežinau, kad tu čia prisikalbėjai, aš galvoju. Ten dirbtu kalbėjo kažką, galėjai įsitirti ir tu. Aš šiaip mažai video filmuosiu be jo. Labiau dviesią filmuosim. Pavyzdžiui, kai Minecraft'ą filmuosim, aš nežinau, aš galiu ir pas vienas tu filmuot, bet labiau su juo filmuosim. Jeigu ypač bus pan mapas, tai dviesią, tai jau žaisim pan mapas. Jesus Marija, aš nieko negirdžiu. Žinau, pas manis čia karai vyksta, tai žinai. Aš net čia pas mūsų įsiveržė į bazę į pilną priešininkų ir pradino mumis terorizuoti. Suprant? Nu, vis draskomės mes čia tiek. Tai matyti ir nieko negirdi. Nes čia karo aš ginklai vis šaudo. Dabar pasitylinu ant nulio. Nieko nebegyvi. Pala. Video. Kiek trūka. Gerai. Ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis čia buvau aš, veteranas. Su manim dar buvo Vilius. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir laikinkit, subscribinkit, prenumeruokit, dalinkitės. Ir ate.